Sveiki portalo jūsų Panevėžys skaitytojai ir žiūrovai. Šiandieną, rugpjūčio 15, yra minima žolinė arba Mergelės Marijos ėmimo į dangų diena. Taigi, kviečiame jūs pasižiūrėti, kaip ši šventė atrodo Krekenavoje. O istoriškai tai labai jau seniai, nuo viena iš pačių seniausių Marijos ėmimo į dangų šventė. Ir žinoma, šaknys tai yra ir šventoji žemė, arba yra Efezas, kada jau prasidėjo. Ir žinoma, pirmieji jau krikščionys jau tą minė jau. Tai štai tai yra šimtmečiai, tai yra beveik galime, negalim pritaikyti 2000 metų, bet jau labai ilga senos tradicija yra šito šventė švesti. Ir ypatingai, žinoma, jinai išplito po to ypatingai Europoje, kada jau gavo krikščionys šitą laisvę po Konstantino edikto, tada jau krikščionys gavo jau laisvę švęsti įvairias šventes ir paskui viena iš tų pirmųjų buvo jau Mergelės Marijos į dangų ėmimo. Kaip manote, kokia yra šio šventės svarba šio laikinėje Lietuvoje? Tai manyčiau, visiems žmonėms yra svarbi, ne tik Lietuva, visiems krikščionims, tai šita šventė yra, tai yra vilties šventė, galime įvardinti, dėl to, kad Marija buvo, kuri buvo žmogus, ir kuri jinai atliko šią gyvenimą savo tarnystę, atsiliepdama į Dievo valios vykdomą, buvo išaukštinta. Taigi kiekvienas žmogus, priimdamas Dievą, priimdamas į savo širdį tikėjimą, jis jo laukia ateitis į dangų reikėti. Kokios nuotaikos? Puikios. Kaip ir turi būti žolinių proga. Iš kur atvykote? Iš Panevėžio, bet čia yra tėviškė, čia gyvena tėvai. Atvykote viena ar su šeima? Žolinės atlaidai yra visuomet giminų susitikimai šitam krašte ir čia suvažiavo artimiausi giminaičiai, tai su šeima. Ar jau lankėtės mišiose? Taip, bet kadangi savo kompanijoje turime ir mažų vaikų, tai mes deriname ir mišes, ir pasibuvimą šventoriuje, ir čia. Ar vaikams patinka? O taip, jiems turbūt labiausiai čia patinka. Taigi, iš kur esate atvykus? Aš esu iš Tiltagalių, Panevėžio rajono. Atvykote viena? Ar su kažkuo? Su vyru. Vyras taip pat prekiauja. Atvykstam kiekvienais metais į šią šventę. Tiesiog norim pateikti tai, ką patys gaminam, ką turim. Ir aišku, pabendrauti ir pamatyti visą šventę gražią žolinių. Kuo dalinate su žmonėmis? Jeigu jūs klausiat apie tai, kuom prekiaujam, tai dalinamės tai, ką ir gaminam, ką auginam. Ir tai, ką iš užaugintų dalykų galima pagaminti. Tai, kaip matot, ir augalai, arbatėlės, žinoma, surinktas medus, vašką perdirbame į papuošimus, dekoracijas, žvakės, gaminu hidrolatus iš augaliukų. Visa tai, ką galiu gamtoje rasti ir tai, ką galime pateikti savo rankų darbą. Kokios nuotaikos? Pasakyčiau, kad tikrai linksmos, judėjimo, daug žmonių yra, tikrai daug prekybvečių visko. Ir visi su šypsenom ateina į šventę. Su kuo atvykote? Su drauge ir jos mama. Ar jau lankėtės mugėje? Mugėje taip prasivaikščiojom, tikrai daug visokių vietų, apsipreginti ir saldumynų pilna. Ar kažką pirkote? Tai tipinį ir tradicinį gaidelį.